Sveiki gyvi. Šiandieną pas mus du tokie produktai greitam darbui. Tai šitą bandysim pritaikyti bendram darbui ir pažiūrėti, kaip jie elgiasi. Tai epoksidinis gruntas, kurį galima naudoti kaip wet on wetą. Bandysim ant šitos test paneliais, kaip jinai su metalu pereina, sakykime, į glaistytą paviršių. Ir kokio lygio pagėrimas yra ir greito tipo hašesinį laką. Kas sieka mano ankstesnius video, žino, kad aš ant profikso, sakykime, tokios geros akies neturėjau, bet čia iš tikro pagalvojau, aš esu nesąžininkas šitų atžvilgių, kaip ir daugam aiškinau ne vienam video, kiekvienas gamintojas negali 100% kiekvieną produktą gerai gamyt, vienus daro geriau, ten pavyzdžiui vieno gamintojo gali būti lakai, šitie dažų produktai, gruntai yra geros kokybės, o sakykim, kokie nors glaistai yra tik vidutinės kokybės. O pavyzdžiui, gal ta kokybė tave tenkintų, bet sakykime, tas glaistas, kadangi tam tikrai linijai priklauso, jis automatiškai ta vidutinė kokybė kainuoja brangiau negu kito gamintojo analogiškos kokybės, ten koks nors, sakykime, tas vat, glaistas būtent, jis yra už kur kas mažesnė kaina ir atitinka tą pačią kokybę. Ir tas gamintojas, kuris yra pigesnis, jis pavyzdžiui mažum nei lakų gerai daro, nei ten kokio grunto, mažum dažų sistemos iš vis neturi. O pavyzdžiui, ten pas juos glaistai kokie vidutiniški, pavyzdžiui, kokios gero šlifavimo priemonės. Tai toks dalykas, aš kadangi papuoliau, kaip tas sako, su pirmu produktu, galimas, nu toks, kaip įvardyti, Profix liniją aš gal per greit nuteisiau ir net jau dabar video nedarės, apie 363 man atrodo darės, bet nedarės pavyzdžiui apie Profixo CM tipo laką, bent tuo momentu, kiek naudoju, aš čia gal prieš pusantrų metų pirkės jį buvau, dar kažkiek turiu, tai tikrai labai geras tirštas matinio tipo lakas ir privalumas tas, kad jis kadangi yra tirštas, tai automatiškai skiedžiant tu gali išpūsti didesnę kvadratūrą, kontroliuoti tirštumą, ne kaip kitų, sakykime, gamintojų, tai yra ready to spray, tai sakykime, paruoštas principė su maišiais, piliai, pulvizatorių ir dažai. Tai antras dalykas, kas žino ir sakykime su matiniais paviršiais susidūrė, vienais atvejais matinis paviršius būna uždengtas lygiai, o kitais atvejais matinis paviršius, sakykime, atrodo jisai matinis, bet tu trauki ranką per jį ir jis jauti, kad jis yra toks ruplėtesnis, šiurkštesnis. Tai CM lakas suteikė tokią savybę, kad aš galėjau atkartoti sakykime, užnešimo struktūrą ant šitą paviršiaus ir gauti tą užnešimo matinę struktūrą, kas su kitais lakais nelabai pavykdau. Tai sakykime, tą vieną laką, kur aš ten labai nuteisęs, pasėmiau pabandyti, aišku, aš jų dar nebandęs, tai sakykime, pasėmiau epoksidinį gruntą, kurį galima naudoti paprastai arba wet on wetas, naudodamas kaip wet on wetą, tai aš vien tik tai stebėsiu, kaip pageria į skirtingus paviršius. O kodėl HS'as? Dažnai būna gyvenime tokių situacijų, kai paprasčiausiai kokia nors tokia dalis turi dažytis ir visa mašina turi, sakykime, tą vadinamą gamyklinę kerzą kažkokią. Ir aš, pavyzdžiui, iki šiai dienai viską ką Express naudojęs, gal ir esu kokį nors produktą naudojęs HS tipo, bet paprasčiausiai dabar neusifiksavau, bet pas mane pagrinde dominuoja MS tipo produktai. Ir su jais prasideda bėda. Sakykime, siekiant mikroninį tą patį užnešimą padaryti, sakykime, dažniausiai tu dviem sluoksniais negali apsiriboti, nes tai yra MS lakas. Šaudamas tris sluoksnius, jeigu tu netvarkingai išlaukiai tarp sluoksnių, galimi kiti pavojai, solvent popas, nubėgimai, spindesio nukritimas, nu tam tikri dalykai. Ir kadangi MS'as gali taip netyčia sužaisti, kad automatiškai šita dalis gausis plius minus kaip stiklas, o ana dalis, sakykime, su
tos nedažytos dalys gausis kaip lengvas tas apelsinas, ten lengva gamyklinė kerzytė, ar ten stambi, nepriklausomai nuo automobilių. Tai HS turėtų mums leisti šitą savybę, kad tu galėtai kartot kerzą. Pagal deklaraciją Profi RX, tas Profi RX, pasakiau, roketas, lakas, traktuojamas pilnas mišinys, reiškia šitas su šituo sumaišius ir įdėjus 20% skiediklio, atitinka lakiųjų dalelių skaičius apytiksliai 5, apie 5,30, jeigu gerai tai idėjas atsimenu. Tai mano paskutiniai, sakykime, naudoti kitos firmos lakai, jie atitinka 5,40, šiek tiek daugiau lakiųjų dalelių turi. Ir jie jau traktuojasi kaip MS-ai. Tai reiškia šitas lakas 20% atskiedus mes jį galim pasidaryti kaip MS-ą. Bet jau net vizualiai, sakau, iš kliuksinimo jaučiu, kad lakas yra kur kas tirštesnis negu tie naudoti mano MS tipo lakai, tai reiškia, neskiedžiant, jisai yra tirštesnis. Bet aišku, vat būtent skiedimas ir kontroliuos prasitempimą, džiūvimą ir panašiai. Tai reiškia, jeigu jūs, sakykime, yra iki 20 skiedimas, jūs neprivalot būtinai dėti 20, jūs galite dėti 15, 10, 5, jeigu sugebėsit suvaldyti. Ir jeigu sugebėsit suvaldyti, sakykime, oras šaltesnis, galite iš vis nedėti. Jeigu temperatūra aukšta, ar į greitą HS-inį laiką nepilčiau skiediklio, nu gal tokio dydžio detaliai ir galėčiau nepilt, bet jeigu, sakykime, kokia detalė kaip dangtis ar kažkas koks bagažinės ir dar reikalauja iš vidaus padažymų, jau kai kurios dulkės gali apdžiūti ypat kokiu vasaros metu, jeigu laukia temperatūra, sakykime, 30, tai tokį laką tikrai būtų sunku spausti, jau minimum 10% į šitą laką, manau, reikėtų dėti, aišku, šio netestavęs, čia yra grynos hipotezės, mažumis ir kuo puikiausiai temtųsi. Tai vat būtent viena pagrindinė priežasčių, kodėl aš noriu tokį laką prasibandyti, nes turimi ir bandyti ekspres tipo lakai, jie puikiai, sakykime, atitinka ten visus šitos džiūvimus, panašiai, šiek tiek ten tas numatėjimas, bet jis yra juokingas, bet pagrindinis tai yra kerza ir norint, jeigu tam tikruose automobiliuose nepalikt plauną skūrą, kaip tai sako, plauną plėvelę, tu gaunasi vietoj dviejų sluoksnių, turi tris sluoksnius kal. Tai automatiškai viena papildoma operacija, padidėja dulkių prilipimo pavojus ir panašūs dalykai, kaip prieš tai vardino. Tai va, tikriausiai, kad linzės neužneštų, aš pačio procesų, kaip daroma, nefilmuosiu, tik tai pafilmuosiu tokius dalykus, pastebėjimus po visko. Ir jeigu kažkas bus kažkada blogai, sakykim, su viena iš medžiagų, įkelsiu antrą dalį su pastebėjimais, kas blogai. Jeigu antros dalies nebus, tai didelė tikimybė, kad jis bent jau kokia, kaip tas sakau, vidutinius reikalavimus atitinka, kaip tas sakau, kad tikrai neužkliūna kaip bloga ar kažkokia medžiaga. Tai vat, dar nesakysiu šiam video tiek, toliau pafilmuosiu, kas viskas po to, einu, darau, bandau, žiūrėsim, kas gausis. Dėkui, peace. Ką, trumpas įspūdis, greitai apie Profixo epoksidą. Yra neblogas, turiu kelias gal priekabės. TDS deklaruoja, klausim, žiūrėsiu, ar ant skardinės gerai parašyta. Ai, ant skardinės deklaruoja nuo 1,2 iki 1,9 mm, tai čia bus priklausomai taip, kaip atskiedės. Skiedimas rekomenduojamas iki 10%. Atskiedžiau 10% epoksidinių skiediklių ir galiu pasakyti, satai 1,4, satai šitas
SATA išimtiniai, išimtiniai, norėjau tūkstantiniai sakyti. SATA išimtiniai yra išties overkillas. Geram ginklui siūlinčiau neskiest, jeigu turėčiau 1-2, tai gal sutinku 10% ir kažką vaidytų šiuo atveju. Jeigu taip, kaip buvau atskiedęs, tai rekomendacija būtų tokia, kad šaut pusę sluoksnių ir po to pilną sluoksnį, nes pilną iš karto varant sluoksnį su 1-4 atskiedimu, kantuose buvo tokia lyg potenciali rizika, kad formuosis tie kantiniai nubėgimai, bet kažkaip laiku pastebėjau ir sustojau. Nežinau, ar naudosiu iš karto bazę, nes pasigavau kelias tokias riebesnes dulkes, tai gal nuflešinu, atsivešiu irdą, iškaitinu, išimu gražiai dulkes ir tada užkalsiu bazę ir bandysim šitą Profixo Rocket Laką. Tai ką, tokie pastebėjimai. Pastebėjimas tas, kad realiai tai čia ir yra taip toks daugiau pusantro sluoksnio, nes pirmą, kada kraštus apsiuvinėjau, pastebėjau tai tą pirmą sluoksnį tokį pusinį padariau ir neusmešinau. Tai pagėrimas egzistuoja, bet labai minimalus, kur glaistyta vieta, nes yra tikrai prasčiau gruntų, kurie traktuojasi kaip wet on wetas ir galima ant glaistytų paviršių. Tipo kalt, tai tie, kur traktuoja, kad taip galima, ne vienas ir ne du šitie gruntai velniškai yra pageriami į glaistą. Čia tokio nieko nepastebėjau, nes jau iš karto šviestų kontūrai debesys arba būtų jau ant glaisto pradžiūvę, o ant metalo dar džiūtų. Dabar plius minus džiūvimas vyksta tolygiai. Gerai, toliau bus kas toliau. Iki gyvi. Nu ką, sukaliau tą laką. Realiai sukaliau ne dviem sluoksniais, o dviem su pusė sluoksniu. Pirminis vertinimas šie momentui galėčiau įvertyti laką 8. Didesniam ar mažesniam pažymiui negalėčiau vertinti, nes visgi, kaip tas sako, bandymų padaryta per mažai, kad kažką plačiau, tiksliau nušviest. Bet kaip bebūtų, tai yra 8, nes kai kurie lakai, pavyzdžiui, tu jau iš karto paėmės jį bandyti, tu iš karto susiduri su kažkokiom problemom. Kitas dalykas, aš testuodamas šitą laką teoriškai tai pažeidžiau gamintojų reikalavimus, nes pirmas dalykas, čia yra 2,5 sluoksnio ir kitas dalykas, čia yra nedėta visiškai skiediklių, o pagal TDS rekomenduojama berods nuo 10-20% būtinai dėti skiediklių, tai automatiškai aš pats ganėtinai užstorinau paviršių. To pasekoje lyg ir matosi, bet tokim savaime ausilientys lyg bando atsirasti solventiniais išėjimo vietos, vadinami solvent krateriukai, bet ne taip, kad tankiai tirštai, bet vietomis. Tai įtariu mano atveju, kokių vos 5% skiediklio įdėjimas būtų suploninę sluoksnį ir būtų šitų beidų nebuvė, arba kitas variantas, būčiau užnešęs kokiu 1,5 sluoksnio arba 2 sluoksnius ir galimas daiktas tų va tokių vietom atsiradinėjimas, bet kas įdomiausia, šildau su ir dar jie lyg atsiranda ir susitraukia. Tai galimas daiktas irgi prieš irdą, kadangi nėra čia tinkama temperatūra šiam momentui testavimui, tai galimas daiktas, kad kaip pasakyti, tarp sluoksnių turėjau ilgiau nuflešyti, palaukti ant laiką. Rekomendacija, man atrodo, yra 10 minučių tarp sluoksnių, tai aš laukiau 15, bet iš tikrųjų gal reiktų ir 20 minučių palaukti esant žemesnei temperatūrai ir galimas daiktas ten tokiu atveju viskas įvyktų taip, kaip priklauso. Tai, kaip tas sako, aš šiek tiek nukrypau į šoną ir pažiūrėjau, kaip lakas elgsis.
Nes jeigu lakas dažniausiai būna tikrai prastas, minimalūs nukrypimai į šoną dar labiau išryškina lako, kaip tas sako, prastas savybės. Jeigu lakas būtų absoliučiai nerodęs jokių tokių, kaip tas sako, kaprizinimus, į kuriuos įvardinau, tai manau būčiau šiem parašęs 9. Bet vėl nežino, mažum ateity, kaip tas sako, mano pastebėjimai šito lako atžvilgiu keisis į gerąją pusę. Tai ką, šiam video tiek, dėkui, peace out.